Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Gal reikia man ryti kada nors saulė švies. Čia klausimas apie šitą. Aš įdėjau ją, pradėjau. Šildaisi, ne? Susirengiau viską rytą. Įdomu pamatyti, nes vakar atlikom minimalų, bet vis tiek truputį pakabos korekciją aukščio prasme, tai buvo labai įdomu, kaip jisai čia leisis, tai panašu, kad labai gražiai viskas pavyko jam, tai džiaugiuosi dėl to, kad ta korekcija davė teigiamą rezultatą. 300 meters keep straight on the main track to the left. To the left. 100. Right. Cross tracks, and then right. Right, through, and more right, maybe take right. That's it, yeah? Yeah. Thank you. Fuck. Very good job, huh? Fucking Bastard. hell. Fuck you. I love you a little bit, actually. Fucking hell. Okay, yeah, it was a tricky one. Fucking hell. But I think we managed quite okay, huh? Yeah, was good. Šiandieną buvo tokia, atrodė, kad tai bus greita diena ir nieko neypatinga, bet pradžia ir pabaiga labai klaidingos, labai sudėtingos, labai daug galimybių pramušti ratus ir taip toliau. Tai
Šiaip tas ant kelio, nei vieno rato pramušto, saugojau automobilį kaip tėvė mūsų. Filipė daro darbą superinį, iš tiesų, aš keletui, ne keletui, 5 vietose galvoju, kur iš čia mane veda. Dalnie griebtų išvesdavo, tai, šiaip, buvom sustoję prie Vasiljevo. Vasiljevo automobilis sudegė, tai sustojom, ar pagalbos nereikia. Manau, kad kokias 5 minutės prastovėjom, tai turėtų turbūt išminusuoti iš rezultatų. Bet šiaip labai gera šiandien grįžti į finišą. Šiandien kaip niekad gera, nežinau, ilga diena buvo. Pasižiūrėkite per viską. Ir finišavus kažkoks labai užė, galvojau, gal siurblys, bet greičiausiai, kad gal nesiurblys, gal kokie nors tie, žinai, putikai, kurie. Dabar viskas gerai. Nerodė jokių rezultatų. Jo? Jo. Kaip sustoja, sprant ir vienas prapuolė. Jau pravažiavo Edvinas, tavęs nėra dar. Šiaip panikos buvo daug iš jūsų pusių, nes jūs vienintelis vienoje vietoje jau likot, man atrodo, 3 pointo ir 4 neįveikęs. Nu, taip, kai jau visi kiti atrodo yra nesąmonė, o pagal tempą neturėtų. Valom dulkę. Dabar nuiminėjau čia tokia tarpinė detalė tarp greičio dėžės ir variklio, kožugų vadinam. Tam, kad nuimt smagratį, keisim smagratį į naują ir plus dar dėsim naują sankabą, nes šiek tiek jau susidėvėjo senoji ir dingo šviesa. Tai tiek, bus nauja sankaba su nauju smagračiu.